Juk tai nuostabi triguba gemzė su atsispyrimu. Bus įvertinta puikiai. Ir jūs patirkite džiaugsmą su kiekvienu šuoliu. Cemijo gemzė. Šiandien laidoje, kaip pakeisti savo valgymo įpročius ir atsikratyti ligų. Ar maistas gali būti vaistas? Kaip išvengti sąnarių protezavimo ir gyventi be skausmo? Naujausios technologijos jau ir Lietuvoje. Ar vien meilė gali išgelbėti artimą žmogų sergantį Alzheimerio ligą? Beveik 40% žmonių jaučia raumenų ir kaulų ligų požymius. Dėl šių ligų kenčia per 100 milijonų Europos gyventojų. Pagal paplitimą, judamojo aparato ligos yra trečioje vietoje tarp visų ligų. Tai yra apie 24% viso pasaulio gyventojų turi pažeistą griaučių ir raumenų sistemą. Šiandien kalbėsime tik apie keletą, mūsų manimų, efektyviausių sąnarių gydymo būdų. Gydytojai primena, kad nereikia laukti, kol liks tik vienas kelias – protezavimas. Čia nėra gyvybės klausimas, čia yra gyvenimo kokybės klausimas. Ir visada yra metodų neoperacinių dar. Reikia išbandyti viską, maksimaliai viską ir tik taip jau endoprotezavimo ryštis, kada visi metodai jau išveikuoti, išnaudoti. Yra metodai, aišku, jau tie patys medikamentiniai, tie patys reabilitaciniai, fizioterapiniai, be abejo, yra ir teisingi krūvio paskirstimai, plus injekcijos į sąnarius yra tam tikrų irgi medikamentų ir dar net yra ir minimaliai invazyvios tam tikros operacijos ir artroskopinės, pavyzdžiui, irgi, nu, kalbant apie kelių sąnarį ypač ir apie kitus irgi, iki protezavimo. Jeigu atsirado sąnarių skausmai, nelaukite, kada atsiras didesnės bėdos. Jau yra paprastų ir puikių metodų nugalėti skausmą. Skausmas yra jau rodiklis blogas. Reiškia, kad išvengt to blogo rodiklio, tai visą laiką reikia prevenciškai tam pasiruošti. Ir jeigu, tarkim, jūs naudosit kas liečia sąnarius, tai yra pagrindinės medžiagos, kurios reikalingos sąnariam. Tai gliukozaminas, chondroitinas, MSM-as, hialurono rūgštis ir kolagenas. Tai šitos medžiagos yra pagrindinės, kurios dalyvauja sąnario ten kremzlės statybiniam procesam, drėgmės išlaikymui, tvirtumui ir tiem visiem regeneraciniam procesam. Tai aišku, jeigu tu esi vyresnio amžiaus, bet kokį atveju tų medžiagų pas mus jau mažėja. Jeigu tu intensyviai sportuoji, visą laiką reikia save apsisaugoti iš anksto. Visiems tai yra aktualu, nes mūsų sąnariai, mūsų sausgyslės, raiščiai, jie palaipsniui dėvisi nuo įtempto fizinio krūvio, nuo didelio judėjimo ir todėl jiems reikia paramos. Na, o ta parama gali būti įvairi ir su maistu gaunamos maisto medžiagos ir be abejo labai efektyvūs įvairiausi maisto papildai. Tai tos svarbiausios medžiagos, kurios palengvina mūsų sąnarių, mūsų raiščių, sausgyslių gyvenimą, tai yra visų pirma gliukozaminas ir chondroitinas. Ir šitos medžiagos, jos kaip tik ir skatina mūsų šių kūno dalių regeneraciją, atsigavimą po sunkaus fizinio krūvio einant amžiui. Ir mes turime gauti tų medžiagų papildomai, reiškia vartoti maisto papildus. Lietuvoje atsirado inovatyvių sąnarių gydymo metodų. Kas yra rinkoje, tai hialurono injekcijos, po to jau paciento pats kraujas naudojamas, plazmos tos praturtintos trombocitų tos masės vadinamos plazmos injekcijos ir šiuo metu vat, paskutiniai 3 metai eina tos riebalinė ta procedūra vadinamos mezenchiminės ląstelės, jos ir riebaliniam audinį išgaunamos ir kauliniam kaulų čiulpuose. Hialuronas yra produktas iškart paruoštas su leidimu. Į plazmą tu turi imti iš veninio kraujo, jau reikalingas didesnis pasiruošimas, chirurgo žinios ir jau, sakykime, šiuo metu aukštesnis lygis tas jau riebalinė procedūra jau, kai kada arba naudojame laboratoriją paruošimui, arba jau specialūs instrumentai, papildomi tie vadinami priedai, kurie padeda riebalą tą paimti, riebalinį audinį.
Po trumpos pertraukos pratęsime pokalbį apie technologijas gydant sąnarių ligas ir traumas. Sužinosite, kaip senovės Egipto faraonė Kleopatra gydydavo stiprius galvos skausmus. Tad likite kartu. Toliau laidoje. Atsakysime į klausimus, kaip išvengti sąnarių protezavimo ir gyventi be skausmo. Naujausios technologijos jau ir Lietuvoje. Ar maistas gali būti vaistas? Ar galima serganti Alzheimerio liga slaugyti namuose? Prieš 3 metus į Lietuvą atėjo unikali naujos kartos, analogų neturinti sąnarių ligų, sporto traumų ir įgimtų defektų gydymo regeneracinėmis ląstelėmis lipogems technologija. Lipogems atstato dėl įvairių ligų, traumų, įgimtų defektų, peties, alkūnės, klubo, kelio ir čiurnos pažįstų sąnarius. Tai yra procedūra, pacientui yra paimama dalis riebalinio audinio pilvo srities. Liposakcija padaroma, specialių filtrų pagalba, čia pat operacinė yra šita frakcija tų mūsų atsakingų už regeneraciją ląstelių pericitų. Kartu su nedidelėm riebalinio audinio tokio apdangalu yra paimama ir neapdirbama nei fermentiniu būdu, nei centrifuguojant, yra injekuojama į sergantį sąnarį arba sąnarius. Mes injekuodami tas sužadintas regeneracinės ląstelės paskatinam jas išskirti tam tikras biologinės medžiagas ir gaminti ląstelės, kurios paskatina paciento natyvinės tos likusios kremzlės regeneraciją. Tai yra, riebalinės ląstelės nevirsta kremzinėm ląstelėm, tačiau išskiria tam tikras biologiškai aktyvės medžiagas, kurios padeda, kaip ir informuoja tas paciento ląstelės, kad štai mums yra tokia problema ir mes turim patruputį atsinaujinti. Gydytojai įspėja, gydymo metodą gali parinkti tik specialistas. Hialuronas yra tikrai geras ir tinkamas preparatas, bet jisai ne visiems pacientam galimas. Reikia vertinti vis dėlto sąnarį. Vat kaip ir dabar operavom pacientę, atrodo, kad ir sąnarys geras, nėra uždegiminis, bet operacijos metu didelis uždegiminis sinovinis skystis iš jo. Reiškia, tokiam pacientui tas hialuronas vargu ar būtų toks efektyvus ir tie lūkesčiai būtų pateisinti. Tai šiuo atveju, jai labai gerai, kad atlikom tą riebalinę procedūrą, arba kad ir būtume padarę tą plazmos procedūrą, tai šitą procedūrą sumažina uždegimą lokalų ir sinovės uždegimą. Mūsų projekto Lieknėk ir patik sau dalyvė Daiva praėjus beveik 3 mėnesiams džiaugauja. Per 2,5 mėnesius teko visiškai pakeisti savo gyvenimo būdą. Pradėti sportuoti, žiūrėti, ką dedi į burną. Pagal gydytojų rekomendacijas teko pakipnuoti kelis papildus, kad greičiau pasiekti reikiamus rezultatus. Per šį laikotarpį visiškai pasikeitė savijautą. Dingo negalavimai, kurie anksčiau kamavo, ir svarbiausia, numečiau 12 kg. Metant svorį, mums svarbiausia jausti sotiems. Žmonės dažniausiai pasiima gabalą mėsos ir įsivaizduoja, kad jie bus sveiki ir sotus. Tačiau toli gražu ne. Mes turime stipriai sumažinti mėsos ir kitų baltyminių produktų vartojimą, nes varškė, pieno produktai, mėsa labai rūgština mūsų organizmą, o rūgščioje terpėje veisiasi vėžinės ląstelės. Todėl šiandien mes pasidarysim patiekalą ir kaip baltyminį šaltinį naudosime grybus. Grybai yra labai mėgstami mano projekto dalyvės Jurgitos ir paprašysiu jos šiandien supjaustyti juos. Jurgita, žinau, kad tu pati mėgsti grybauti, tačiau aš neturiu miško grybų, todėl prašysiu tave supjaustyti šituos grybus per pusę. Labai smulkiai nereikia, gerai? Jurgita turėjo padidėjusių kraujospūdį, problemų su sąnariais, viršsvorį, bet prieš metus susipažino su Rita. Tuo metu Jurgita norėjo atsikratyti vaistų, pagerinti savijautą, tačiau per tą laikotarpį netikėtai net 15 kg sumažėjo svoris. Tabletės nuo rūgštingumo tai mano buvo gyvenimo palydovas. Aš niekur be jų neišvažiuodavau, nes pas mane jos būdavo mašinoje, rankinukė ir prie lovos. Ir aplamai pas mane rankinukė kosmetikos krepšelis pakeitė vaistinėlę. Nes aš visą laiką visokiems atvejams turėjau vaistų. Tai spaudimas, tai
rūkštingumas, tai nevirškina. Nuo pažinties su Ryta, tai praėjo daugiau truputėlį kaip metai. Ir jinai man tiesiog pasiūlė subalansuoti mitybą. Ir apie kažkokį tai kūno, ten, ta prasme, svorio metimą nebuvo jokios kalbos, jokios man minties. Tiesiog pasiūlė valgyti kitaip. Vieną kartą paragavau už pasie, pavaišino, man patiko ir taip aš pradėjau tą mitybą balansuoti, ką jinai man patardavo, ką su kuo kada valgyti. Ir tas svorio nukritimas tai ir buvo pasiekmė tos subalansuotos mitybos. Aš visai to nesitikėjau ir... Nu ko pradėsime gaminti mūsų patiekalą? Daivute, kaip visada, išlydom mažą šaukštelį sviesto ir beriame prieskonius. Šiandien mes naudosime labai įdomius prieskonius, kurių tikrai retai kas naudoja. Tai yra rozmarinas, čiabrelis, jis labai tinka prie miško grybų. Na, mes šiandien turime pievagrybius, bet taip pat tiks ir kalendra. Kalendra tai yra rytietiškas toksai patiekalas, tačiau jeigu mes įtrauksime į mitybą, tai mūsų kraujagyslės tik padėkos. Kalbant apie priešvėžinius produktus, tai morka ir apskritai visos daržovės, kurios turi geltoną oranžinę spalvą, turi provitamino A. Labiausiai ištirti antioksidantai yra provitaminas A, taip pat E vitaminas, C vitaminas. Na, C vitaminas karštyje žūsta, bet vis dėlto visos kitos naudingos medžiagos lieka. Moliūgo mes termiškai neapdorosime, daugelis įsivaizduoja, kad mes negalime valgyti žalio moliūgo, bet iš tiesų, kuo mažiau termiškai apdoroti produktai, ypatingai daržovės, tuo jie yra sveikesni. Morkai šiek tiek reikia riebaliuko ir temperatūros. Dedame grybus, kad jie prisigertų čiobrelių kvapo ir prakviptų mišku, nes mes neturim šiandien miško grybų, bet būtent ir pievagrybiai turi tokių pat naudingų antioksidacinių savybių, kaip ir miško grybai, ar tie išgirtieji kinietiški prabangus grybai. Salieras turi būti mylimiausia daržovė norintiems sulieknėti. Visų pirma, vienas stiebas saliero turi tik tai 10 kalorijų. Tai yra tikrai labai nekaloringa daržovė, bet kadangi joje yra skaidulų, skaidulos mums duoda žarnyno švarą, tai yra pastovų ėjimą normaliai į tualetą, na ir žinoma, suriša blogai cholesterolį. O mūsų patiekalą papuoš špinatai ir granatai. Jie net skamba panašiai. Ką mes galim naudingo rasti špinatuose, Daivute? Kiek žinau, kad jie labai turi daug vitamino C. Taip, ir dar labai svarbu moteriai gauti daug geležies, nes moteriai geležis pasisavina labai blogai. Skanaus, Daivute? Skanaus? Daivai projekto metu pagerėjo savijautą. Ar reikėjo vieną grupę preparatų naudoti dėl virškinimo sutrikimo padidinto kraujospūdžio energijos stokos? Mano darbas reikalauja intensyvumų smąstymo. Reikia priminėti greitus sprendimus. Todėl teko naudoti atmintį gerinčius papildus. Dabar galiu sumažinti vartojimą šių preparatų, kadangi pasiekiu šiam etapui norimą rezultatą. Bronius Burneika, prieš atsisveikinant, Daivai patarė, kaip kitą mėnesį jį turės reguliuoti savo fizinį krūvį. Kas liečia fizinio krūvio atlikimą, ypač pačių pratimų, tai kada jūs apsiprantate su fiziniais pratimais, kuriuos sudaro specialistas, iš karto rekomenduojama po truputį juos didinti. Padidinti pakartojimų skaičių, pasunkinti pratimo variacijas. Visada yra sunkesnių pratimų ir visada yra didesnis pakartojimų skaičius, jeigu reikia. Panaudojus papildus skirtiems sąnariams veiklos pagerinimui, įvyko esminiai pokyčiai. Einant nebeskaudo kojų, tapo lankstesnės, po ilgo sėdėjimo vietoje nebėra sustingimo kojose, kai atsistoja nuo kėdės. Tikimės, kad ir toliau Daiva sieks savo tikslų, bei laikysis projekto sulieknėk ir patik sau, gydytojų bei specialistų rekomendacijų. Ar įmanoma artimą žmogų, kuriam diagnozuota Alzheimerio ar kita sunki senatvinės demencijos liga, slaugyti ir globoti namuose? Dauguma pasakys kitaip ir negalima. Bet tai pasakys tik tie, kam neteko susidurti su šiomis ligomis. Seimo narė Aušra Maldeikienė iš savo asmeninės patirties žino atsakymą į šį klausimą. Jos mama sirgo Alzheimerio liga ir kurį laiką gyveno prižiūrima globos namuose Senevita. Mano supratimu, pas mus susidarė labai tragiška situacija su globas tų vyresnio amžiaus žmonių, kurie turi dimensijas ar pač gilesnės dimensijas, iš tiesų kartais sunku orientuojasi tikrovėje, nepažįsta savųjų ir iš tikrųjų jiems reikalingas normalus gydimas ir normali pagalba.
kaip tas realybėje atrodo ir kaip tai pateikiama visuomeniai. Žmonėm duodama suprasti, kad jeigu senas žmogus, kuris kartais serga Alzheimerio arba iš tikrųjų labai gilia dimensija, yra nežiūrimas ne namuose, tai įrodo, kad jo dukra ar sūnus yra, na, beveik išsigimėliai, kurie meilė nenori gydyti. Apie ką iš tikrųjų kalbame? Kalbama apie vienas sunkiausių, labai sunkiai diagnozuojamų, labai nenuspėjamų, labai neiškių ir labai skirtingų ligų grupių, kur iš tikrųjų žmogus pradžioje dar gali gyventi tam tikroje artimoje aplinkoje, namų aplinkoje, paskui tikrai negali. Lietuvoje valstybė tokiu būdu labai daug pinigų įsivaizduoja sutaupanti, permesdama šitą nu, ligų gydymą meilę. Tai yra, na, pasitaupo, mes gydai meilę. Tie paprastai nu, 50-60 metų vaikai, kurių tėveliai jau turi tokias problemas, jie iš tikrųjų arba turi dirbti, su laikė baimą palieka tos žmonės neprižiūrimus namuose, be abejo pašalpos tikrai neužtenka mokamos tam, kad būtų pasamtyta adekvati priežiūra. Tai kartais ta priežiūra kažkokia kaimynė žiūrėjo. Labiausiai šitoje situacijoje iš tikrųjų gaila to sergančio žmogaus, kuris yra, sakau, turėdamas vieną sunkiausių ligų, yra pasmerktas tiesiog negydimui. Jiems reikia ypatingos ramybės, jiems reikia tam tikrų priemonių slaugos, lovų su borteliais, kad jie neiškrystų. Jiems reikia padėti nuo tam tikro lygio sėdėti ratukose, kad jiems nelūžtų kaulai, nes jie gali krysti, nežinomi daugybę dalykų. Kurių mes tiesiog nedarome, nes nu, tiesiog jeigu meilė, tai jau tada viskas gerai. Nu, absurdas. Privataus Eugenijos ir Leonido Pimonovų Alzheimerio ligos paramos fondo lėšomis Kaune įkurti globos namai skirti suteikti visapusišką slaugą ir globą sergantiems Alzheimerio liga. Mūsų ir buvo tikslas, kad tą mitą, tą stereotipą sugriauti, kad negėda atiduoti, tai ne kalėjimas. Tai yra paslauga, kurios pats prie geriausių norų žmogus negali padaryti. Mes žinom, kaip tą padaryti ir kaip tą geriau. Ir dauguma žmonių, kada mes įsteigėm, žinoma, mūsų labai dėkinga aplinka, ten neįtikėtino grožio, bet ateina žmonės, kurie nedrąsiai visi irgi atveda savo, ateina apsižiūrėti, vat, kur savo mylimą žmogų, dažniausiai tai artimiausias žmogus, tėvas ar motina, jį apgyvendins, visi tiesiog, wow, sako, puiku. Mes net, sako, net įsivaizduoti negalėjome, kad bus toksai dalykas. Tai mes tą stereotipą norim sugriauti. Tai ne kalėjimas, tai yra atvirkščiai gėris. Žymiai geriau senelis gyvens pas mus, negu dėja pas savo netartimiausią, kuris neturi nei specifinių įgūdžių, nei jėgų fizinių, nei galimybių prižiūrėti taip, kaip mes galim prižiūrėti savo aplinkoj, pakeitėm šitą. Magnesio terapija, žinoma, labai senai. Net aprašinėjo apie Egiptą, kad reiškia Egiptas valdovė Kleopatra sirgo migreną. Ir jinai tam, kad žiniai, kad jai skausmų sumažinti arba kad nuimti, dėdavo ant galvos karūną, kurios centre buvo įdėta pasaka – magnetas. Ir tas magnetas gerai nuimdavo galvos skausmus. Magnetoterapija gali būti naudojama efektyviam įvairių ligų gydymui. Jeigu pradėti nuo galvos pirmiausiai, aukščiausiai stovi galva, labai gerai veikia migrenų atvejais. Mes visada darom magnetinį rezonansą, reikia padaryti būtinai, kad pažiūrėti, kas ten yra galvoj, kokie pakitimai. Daleisim prie neurizmų, jo mes netaikom gydymą. Kraujagyslių išsiplėtimo reiškia. O visais kitais atvejais taikom, jeigu nėra piktybinių procesų. Ir efektas labai geras. Mes turim rūpjūčio mėnesį, vadinam mokytojų mėno, kadangi yra apie 20 pacienčių, kurios prieš mokslo metus ateina po 10 procedūrų pasidaryti, kad nebūtų migrenos priepuolių per visus mokslo metus. Tai tikrai jau čia efektyviai ir mes patys matom, kaip atrodo. Na, paskui įvairius alerginiai procesai kartais ir bronkinis astmos priepolius nuima. Paskui sinusitai būna lėtiniai, tai irgi padarom 10 procedūrų, dažniausiai tai lėtiniai sinusitai ir leidžiant toliau, kaip minėjau,
krūtinės lastoj, jeigu astmos priepuoliai yra. Jeigu prasideda ir ūmus gripai, tai vat, tame periode, kas ateina po 5 kartus pagulį, tai praktiškai beveik garantija, kad jis gripu nesusirgs. Mes patys, kas čia dirbam, nė vienas nesergam gripu. Kadangi vis tiek vaikštom tai magnetinė aplinko ir nors nedidelius tos krūvius gaunam magnetinius, bet tikrai patys nesergam. Na, po to vėl ir jeigu ir pankreatitai, na, žinom, ne tokie jau žiaurus, bet jau lėtiniai kokie pankreatitai labai gerai, pankreatitai, cholecistitai irgi geras poveikis. Paskui dar toliau žem leidžiantis, na, visas dubuo ir dubens organai. Jeigu yra prostatitai kokie, dar ne augliai, o prostatitai, tai irgi labai gerai padeda vyrams. Na, cistitai irgi ir vyram moterim labai pagerėja, ryškiai pagerėja. Na, toliau visi sanariai. Klubo sanariai gal netoks jau ryškus efektas, bet kelių sanariai, tai labai gerai. Tiek turim irgi apie 20 žmonių grupę, kurie 10 metų reguliariai lankėsi kas pusmetį po 5 procedūras su žymiais pakitimais keliuose. Ir iš jų dabar tik tai 3 dabar, jau buvo paskirta operacija 7 metais, tik 3 dabar išoperavo kelius sanarius. Po neseniai įvykusio nelaimingo atsitikimo, magnetoterapijos pagalba 29 metų Ignas pasveiko. Tiesiog vat, per skubėjimą paėmiau, nukritau iš antro aukšto laiptai žemyn. Ant užpakalio, galima sakyti, su. Iš antro aukšto ant užpakalio žemę nukritau. Nu ir viskas, negalėjau net pajudėti praktiškai. Šiaip netaip paėjau, tai 2 savaitės vat, pagulėjau 10 procedūrų. Kaip ir viskas atsistatė, nes dar prieš tai pasidariau magnetinį rezonansą, nes galvojau, kad lūžimas bus. Bet lūžimo nebuvo, skyšiai stuburė ir tiek. Tai per 2 savaitės pilnai pasveikau. Tiesiog negalėjau nei pajudėti, nieko visiškai daryti, kaip surakintas buvau. Paeiti sunkiai galėjau, vaistai jokie niekas nepadėjo, apie tepalus net nekalbu, iš vis. Nu, niekas nepadėjo, kol vat nepabandžiau pagulėti. Tai po 5 procedūrų jau tada smarkiai pajutau pokytį. Po 10 jau visiškai pasveikau. Šventų kalėdų ir naujųjų metų laukimas, susikaupimo, gerumo, o kartu ir džiugesio laikotarpis. Tuo tarpu gydytojai vėl pradeda nerimauti. Per šventes padaugėja pacientų, kuriems reikalinga skubi pagalba. Šventės tai yra mūsų stresas didelis, nes šventės visada, žinot, ir kadangi ir žmonių susibūrimas vienas dalykas, judėjimas, valgymas, alkoholis, taip tai bangomis, jeigu kalbant, tai padidėja pacientų kiekis trauminių šventinio kotarpų. Bet jeigu kalbate apie dabar kučias kalėdas, tai čia štie, ramesnė šventė, gal tikimės, kad nebus tiek daug. Planinių pacientų irgi sumažėja, žmonės jau nelabai nori to laikotarpio operuotis. Nu, bet nauji metai, tai dažniausiai būna didesnė banga, nauji metai, tai tada jau patenka daugiau tokių ekstrinių pacientų. Gausėjantis automobilių skaičius, didėjantis greičiai, visa tai tikrai prisideda prie to, kad kaip mes besistengtumėm, vis dėlto traumų skaičius didėja. Galiu pasakyti, kad jeigu mes 2015 metais turėjom apie virš 5 milijonų mirčių dėl traumų pasaulyje, prognozė Pasaulio sveikatos apsaugos organizacijos, kad 20 metais mes turėsim 8 milijonus mirčių dėl traumos. Tai nepaisant to, kad mūsų gyvenimo kokybė gerėja, gyvenimo trukmė ilgėja bendrai populiacijai, bet mes turim didėjantį skaičių mirčių jaunų žmonių, kurie galėtų būti naudingi visuomeniai, darbingi ir jie žūsta dėl traumos. Jeigu prisidės kažkokie gamtos, sakysim, irgi išdaigos, nu, maždaug slidumas, pacientų daug traumų padidėja tada, plus, kaip sakiau, šventės judėjimas irgi trauminių pacientų padidėja, tai donorų mažiau. Tai tas deficitas gali mum tikrai pakišti koją. Šalia trauminių pacientų per šventes atsiranda ir daug kitų ekstrinių pacientų su gyvybei pavojingomis komplikacijomis. Aš 27 metus gyvenu su tėčio inkstu ir va taip
taip gavosi netikėtai ir gydytojam ir man pačiai, kad prasidėjo atmetimas po 27 metų. Žodžiu, mano organizmas pradėjo tėčio inkstą, kaip ir su juo nesusikalbėti, atmesti. Ir jeigu senais laikais, kai būdavo atmetimas, tai tiesiog gydymas toks buvo kaip kokiu plaktuku per galvą, toks labai, kaip pasakyt, bukas, kuris visą tavo organizmą susilpnina ir tu, aišku, galbūt iš to atmetimo išsivaduoji, bet iš tikrųjų tavo imunitetas pasidaro tokio silpnumo, kad tau kiekvienas įsipjovimas į pirštą, ten koks nors nedidelis pulinukas tau gali baigtis iš tikrųjų mirti. Tai va dabar šiais laikais atmetimus gydo visiškai, visiškai naujų būdų, daug saugesnių, bet tas būdas iš tikrųjų nebūtų įmanomas be donorų, be kraujo donorų, be plazmos donorų. Man atliko keletą plazmaforezių, 4 plazmaforezės, kurių metu mano pačios plazmą, pasakyti, išpildavo, o man sulašindavo donorų plazmą. Ir vienos procedūros metu man sulašindavo 8 donorų plazmą, reiškia per tas 4 plazmaforezės, sulašino 32 donorų plazmą. Ir metimas suvaldytas. Tokių pacientų visada daug. Vien tik, kad išgelbėti gyvybę, Deimantė iš Klaipėdos, Rimgaudui Tumėnui iš Vilniaus, Brigitai Guobiai iš Vilniaus, Indrei Simonovienei iš Trakų, Rasai Moskvinai iš Vilniaus, prireikė 700 donorų kraujo. Kad ir kaip būtų gaila, nelaimės nesirenka nei metų laiko, nei dienos. Tam, kad ligoniams niekada nepritrūktų kraujo komponentų, Nacionalinėme kraujo centre kiekvieną dieną turėtų apsilankyti mažiausiai po 200 kraujo donorų. Sunkiausias laikotarpis – nuo gruodžio 27 iki sausio 6 dienos, kada tragiškai trūksta kraujo. Mili donorai, nepamirškite, kad ir per šventes jūsų dovanoto kraujo laukia labai daug žmonių. Prieš 1,5 metų, kai buvo operacija, man vėl pylė labai daug kraujo. Ir jeigu negaliu tiem donorom atsilyginti, negaliu niekaip, galiu tik tai padėkoti. Ir prisimenu dar senus laikus, kai mano sūnėnui mažam buvo problemų ir jam reikėjo kraujo. Ir kaip tikrai visi, ir mama, ir tėtis, ir pusbroliai, ir pusseserės buvo pasiruošę duoti, o aš nieko negalėjau padaryti. Aš jaučiausi tokia bejėgiška. Tai galvoju, kad tie žmonės, kurie gali, jūs galite padaryti dovaną ir kitiem, ir galbūt ir pačiam sau. Tikrai jūs nežinosit, kas jums dėkingas, bet žinosit, kad yra žmonių, kurie gyvens jūsų dėka ir tikrai jūsų nepamirš. Laida Sveikatos kodas turi išskirtinę galimybę pasakoti apie žmonės, kuriems išgelbėta gyvybė, ir apie donorus, kurie dovanoja savo kraują. Mes lenkiame galvą prieš šiaulietį garbės donorą Darių Medimą, Kęstutį Dragūną, garbės donorą iš Tauragės, garbės donorą iš Skuodo Arvidą Domarką, Edgarą Isakovą, garbės donorą iš Klaipėdos, donorą iš Vilniaus Mindaugą Balčiauską. Ačiū tariame ir tūkstančiams kitų, atiduodantiems savo brangiausią turtą – kraują. Ką aš galėčiau palinkėti tiem žmonėm, kurie abejoja šiek tiek ar aukoti kraują, ar galbūt prisibijo, tai aš palinkėčiau, kad jūs drąsiai tai darytumėte, nes tai yra toks paprastas dalykas, geras, kuris nieko nekainuoja, bet kuris gali išgelbėti gyvybę kitam žmogui ir niekada nežinai, kas gyvenime gali atsitikti tau. Bet toks vienas kraujo lašas gali išgelbėti gyvybę. Iš tikrųjų, aš pati vėl irgi labai norėčiau atiduoti kraują, bet yra kitos tam tikros aplinkybės, svorio klausimas, dėl ko to neįmanoma daryti, bet aš kiekvieną kartą ėjau ir su mielu noru tai padaryčiau ir paukočiau. Netgi savo, kad sveika. Nuleisti kraujo, kaip aš sakau, nes atsinaujina savas kraujas, pradeda gamintis naujos kraujo kūneliai nauji. Ne, ir tai va, aš palinkėčiau nebijoti drąsiai ir tai daryti. Ir kai tarkim, būna gyvenime, kad tu kažkaip blogai jauties ar bloga nuotaika, tai va, reikia padaryti kažką gero žmonėm. Kraujo donorystė būtų labai geras dalykas.
Jeigu nespėjote pamatyti visos laidos, primename, kad visą laidą galite rasti internete LNK Go. Artėja svarbiausios metų šventės. Tad šventų kalėdų ir naujųjų metų proga linkime jums ir jūsų artimiesiems stiprios sveikatos, troškimų išsipildymo. Linkime jums, kad ateinantis laikas suteiktų gyvenimui naujų spalvų, atradimų ir nestokotų gerų naujienų. Ačiū, kad buvote su mumis ir iki pasimatymo jau kitais 2018 metais. Tai nuostabi triguba gemzė su atsispyrimu. Bus įvertinta puikiai. Ir jūs patirkite džiaugsmą su kiekvienu šuoliu. Semio gemzė. Mėlyjei, šiandien keletas patarimų, kaip šituo šaltuoju ir drėgnuoju periodu išlikti sveikiems. Savo avalinę mes visada saugome, tausojame, kad tarnautų kuo ilgiau. Labai būna liūdna, kai mylimi batukai jau nepataisomai susidėvi. Tuomet mes einame į parduotuvę ir perkame naujus. Didžioji dauguma batams žymiai daugiau skiria dėmesio bei laiko nei savo imuniniai sistemai. Dažnai nesuvokdami, kad stipriai nusilpusi imunitetą, parduotuvėje pirktų naujų nepakeisi. Žmonės jie įsivaizduoja, kad imuninės sistemos stiprinimas būtinai turi prasidėti, bet tuomet, kai prasideda ligos. Iš tikrųjų, tai yra netiesa ir savo sveikata, savo imuninė sistema reikia rūpintis pastoviai, nuolant ir nebėgti į vaistinę, kai jau susirgau, arba bėgti pas gydytoją ir klausti, o ką dabar man daryti, nes aš susirgau, kaip mano imuninė sistema sustiprinti. Visada gražiai pasikalbant ir ilgus metus su tais pačiais žmonėmis bendraujant, pavyksta išsiaiškinti, kad imuninės sistemos stiprinimas vyksta visą gyvenimą, visus metus, kasdien ir nuo ryto iki vakaro. Pirmiausiai, ką reikėtų atkreipti dėmesį suaugusiems žmonėms, tai į gyvenimo būdą. Kaip mes gyvename, kur mes bėgame, kur mes skubame, kiek mes miegame, kiek mes pavargstame, kiek mes turime įvairiausių stresinių situacijų kasdien. Ir tik tai tada jau pažiūrėti savo organizmą ir pagalvoti, ar vat šitas bėgimas, skubėjimas ir viso ko trūkumas neatsiliepia mūsų sveikatai ir ar nesusilpnina tos mūsų imuninės sistemos. Nes imuninė sistema tai yra atsakas į virusus, į bakterijas, į įvairiausias kitas ligas. O ne paslaptis, kad ne vien tik tai išoriniai faktoriai, kaip virusai ir bakterijos, tai imuninė sistema susilpnina. Sportas, sveika gyvensena, sveika mityba, tai yra pamatas, ant ko galima pastatyti mūsų sveikatą, tai yra mūsų imuninė sistema, o visa kita jau yra priedai. Priedai yra tie patys, mūsų patys populiariausi, įvairiausios žolelės, vėlgi gydytojui patarus ar vaistininkui nurodžius, kaip tą reikėtų daryti ir naudoti. Jokių būdų, ne taip, kad aš sugalvojau, aš tą padarysiu ir kuo daugiau aš ir dažniau tai vartosiu, tuo daugiau man sveikatos tai suteiks. Jokių būdų tai nėra taisyklė, tai nėra tiesa. Nepamirškim tai, mes išprievartaujam, atsiprašau, imuninę sistemą, nieko jai neduodami statybinių medžiagų. Mes centrinę nervų sistemą išreikalaujam, kad dirbtų už 2-3 etatus ir daugybę kitų paslaugų reikalaujam iš organizmo jo nepamaitindami. Gerbiamos moterys, prisiauginkit savo darželiuose purpurinių žolių. Gerbiami vyrai, užsiauginkite auksinę šaknį, turėkite ją dešimtmečiais beaugančią ir jūs labai labai savo padėsit. O preparatas imunit labai atsitinai pakliuvo į mano rankas, atėjo garbus profesorius pasteiraut, Ispanijoje nusipirkęs imunitetui gerint gripo epidemijų metu imunitą ir paaiškėjo, kad šia kompozicija imunito yra nuostabi tuo, kad sudėta veikliosios medžiagos 2-3 pagrindinės, tai grybai, šeitakė, ganoderma, propolis ir lydinčios medžiagos, tai purpurinė žuolė,
ir auksinė šaknis. Ne veltui aš agituoju namuose, visada turėkite auksinės šaknis, ją išdžiovinę, po 5 metų auginimo ją išdžiovinę, naudokit kaip tonizuojančią priemonę, o ne Red Bullius ar kitus chemikalus, kuriuos jaunimas dabar mėgsta. Ir imunitas gana sėkmingai vartojamas gripo, kosulio, ryklės, tai yra uždėjimo tracheito, bronchito atvejus, tai purpurinė žuolė ir auksinė šaknis. Yra traktuojami kaip adaptogenai, padedantys organizmui prisitaikinti esant naujom sąlygom, ar tai po insultų, ar tai po infarktų, ar persirgus vėžių. Maisto papildas Imunit – puikiausias sprendimas, padedantis palaikyti mūsų organizmo imunitetą. Šiame preparate esantis komponentai yra seniai visiems žinomi, pažįstami, tik tai nedaug yra preparatų, kur jie visi kartu yra sudėti į vieną buteliuką, ką ispanai užpildė šitą nišą, ir mes turim puikų preparatą Imunitą. Vitaminas C padeda palaikyti normalų kolageną, kuris reikalingas kraujagyslių, kaulų, kremzlių, dantenų, odos, dantų funkcijai. Padeda apsaugoti ląstelės nuo ją puolančių oksidacinių aplinkos veiksnių. Taip pat gerina geležies absorbciją. Siauralapė ežiuolė padeda palaikyti normalią imuninės sistemos veiklą. Rausvosios radijuolės, dar kitaip auksinės šaknis, padeda palaikyti normalią nervų sistemą. Imuninės sudėtyje dar yra šitakė grybų, bičių pikio, peruvinių pipirnių. Šių komponentų veikimas žinomas ir vertinamas nuo seno. Vaikams nuo 3 iki 8 metų reikėtų gerti po pusę buteliuko turinio vieną kartą per dieną. Nuo 8 metų vaikams ir suaugusiems po pilną buteliuką vieną kartą per dieną, ryte nevalgius, užgeriant vandeniu arba arbata. Prieš vartojimą reikėtų buteliuką suplakti. Dėl imunit vartojimo trukmės būtina pasitarti su jūs prižiūrinčiu sveikatos specialistu, nes tai priklauso nuo kiekvieno žmogaus individualaus atvejo. Traumos ir nelaimingi atsitikimai – nacionalinė problema. Oficialiais duomenimis Lietuvoje kasmet patiriama apie 300 tūkstančių traumų. Aš važinėjau dviračiu, važiavau nuo kalno greitai ir nesuvaldžiau dviračio. Tuomet sukau vairą, stabdžiau, nes aš mačiau, kad posūkį neišvažiuosiu. Ir paprasčiausiai stačiau koją, nes mane metė jauna dviračio ir kalas į kalą įsitrynė ir tuomet lūžo koja. Būtent skeveldrinis sąnarinis sąnario lūžis. Po traumų svarbiausia laikytis gydytojų ir specialistų rekomendacijų. Pirmiausia, aišku, reikia pacientui labai aiškiai išaiškinti, ką jis turi po operacinėme laikotarpį daryti. Nu, čia viskas, aišku, individualiai, žiūrint, kokia operacija atlikta, ar tai sąnarinė operacija, ar tai grinai sausgyslė operacija. Labai aiškiai reikia išaiškinti pacientui, kiek laiko jis turi taikyti, pavyzdžiui, imobilizaciją kažkokią, ar tai gipso arba įtvaro. Kiek laiko jisai turi dalinį apkrovimą, tos galūnės pritaikyti ir kada galima jau pradėti pilną apkrovimą. Nu, labai individualiai ir pagal segmentus, pagal sąnarius ir pagal traumos pobūdį. Žinome, priklauso nuo to, kokia ta buvo trauma. Nu, tarkim, kelio sąnario trauma. Tai vėlgi palaipsniui didinti krūvį, daryti tempimus, stiprinti raiščius. Automatiškai, profilaktiškai vis laik geriam sąnarinius kompleksus. Ir palaipsniui didinant krūvį, stebint, ar viskas funkcionuoja geriau, ar mes judame teisingą kryptim į gerąją pusę, automatiškai galime jau grįžti į normalią būseną. Ingai gydytojai patarė daugiau judėti. Man iš karto sakė, netgi po, nežinau, net po mėnesio, kai buvo nepilnai mėnesis, gal praėjęs, pasakė, kad reikia judinti koją, kad kuo greičiau tą sąnarį mankštinti bent po biškį. Tai tas man padėjo ir tas labai gerai, nes sakau, daktarai dabar tikrai džiaugiasi, kad pakankamai gerai išlankščiau aš tą sąnarį. Pradėt nuo paprastų dalykų, kad ir paprastam skausme gal užtenka tiesiog fizinį krūvį, pakeisti apkrovas, modifikuotą krūvį, turėti minimalų krūvį, bet pastovų krūvį, o ne taip, kad vieną dieną aš einu 10 km, po to 3 dienas nepaeinu, nes tas skausmas per intensyvus. Pradėt nuo savo tiesiog fizinio krūvio sureguliavimo, o po to žiūrėti, kokio laipsnio tas pažeidimas. Jeigu yra didesnis pažeidimas, gal tai reikalauja chirurginės intervencijos, o gal tai yra nedidelio laipsnio pažeidimas, gal reikalinga sureguliuoti papildais tam tikrais. Gydytojai ir specialistai patarė šalia pagrindinio gydymo vartoti specialius maisto papildus su sąnariams reikalingomis medžiagomis, nes ne visas reikalingas medžiagas galima gauti su maistu. Jeigu tas amžius pats pacientui yra, nėra senyvo amžiaus, taip, mityba, jeigu pasirinki gerą mitybą, jinai pilnai praturtinta visais tais preparatais,
Taip, užtenka ir geros mitybos, bet jeigu kažkiek reikia papildomai stimuliuoti, jau mes matom, kad yra kremzlinis pažeidimas, taip mes rekomenduojam papildus. Svarbiausia medžiaga reikalinga mūsų sąnariams – tai pirmo ir antro tipo kolagenai. Pirmo tipo kolagenas yra pagrindinė jungiamojo audinio, raiščių sausgyslių kaulų sudėtinė dalis. Jis formuoja stiprų į pintą virvę panašų skaidulinį audinį, kad raiščiai ir sausgyslės galėtų pakelti smarkų tempimą. Antro tipo kolageno daugiausiai randama sąnarių kremzlėse, kuris priešingai iš labai plonų skaidulų suformuoja tankius erdvinius tinklus, nes spaudžiant kremzlės jos apkraunamos visomis kryptimis. Šveicarų kompanija turi puikų produktą, tai yra maisto papildas Semio Gemze. Jis sudaro pirmo ir antro tipo grinos formos kolagenai ir C vitaminas. Jau po 3 mėnesių maisto papildo Semio Gemze vartojimo Inga stebėsi savo pasiekimais. Kas man yra pakankamai greitai, aš išlankščiau savo sąnarį. Gydytoja labai stebėsi, kad sąnarys yra labai greitai išlankstytas, nes aš sulenkiu daugiau negu iki 90 laipsnių. Tai dėl to yra labai, kaip pasakyti, gerai ir daugiau aš net nežinau, ta koja pakankamai greitai gyja, nes jau 90% sako, kad yra sugyja. Tai aš manau, kad tai prisideda. Kad ir man labai jaunai, bet dabar tikrai yra aktualu ir ypač kas gerai, kad aš nejaučiu tų tokių, kaip vadinamų, skausmų. Kai būna, pavyzdžiui, kad keičiasi oras ar ta drėgmė, tai aš to nejaučiu. Tai aš manau, kad prisideda papildai. Šis produktas taip pat tinkamas ne tik patiriantiems traumas, bet taip pat ir daug sportuojantiems, aktyviai fiziškai dirbantiems, vyresnio amžiaus žmonėms arba vyresnio amžiaus vaikams, kurie labai sparčiai auga. Pakuotėje yra 60 kapsulių. Vartoti reikėtų po vieną kartą per dieną užsigeriant vandeniu ar kitų gaiviojų gėrimų. Pakuotės užtenka 2-2 mėnesiams. Vartoti reikėtų ilgesnį laiką, kad pasiektumėte greitesnį ir stipresnį efektą. Semio Gemze sudėtyje nėra cukraus, glitimo ir dažiklių. Aišku, svarbu subalansuota mityba ir sveikas gyvenimo būdas. Dantų emalis yra tvirčiausia žmogaus organizmo medžiaga. Ji visą žmogaus gyvenimą sąveikauja su aplinka, kaip antai seilės ir maistas. Saldus, angliavandenių turtingas ir rūgštus maistas nuolatos neigiamai veikia dantų emalio paviršių. Kaip apsaugoti mūsų dantų emalį? Pirmiausia, reikia valyti dantis su tinkama dantų pasta. Įprastinis valymas yra ryte vakare. Svarbus yra valymas vakare. Įsivaizduokit, mes paliekam apnašą visus maisto likučius ir mes saldžiai mėgam ir nieko mes nejaučiam. O ten tada visą naktį, kiek mes mėgam, 8 valandas įprastai, tai visą naktį turi laisvą galimybę bakterijos daryti savo darbą. Tai jos maitinasi mūsų tom apnašom ir išskiria tas medžiagas, kurios sukelia dantų ir dantino ligas. Dėl pastovaus neigiamo poveikio dantų emalis praranda būtinas mineralinės medžiagas. Todėl reikia nuolat atkurti dantų emalį. Pirmiausia, reikia atsakingai pasirinkti savo tinkamas dantų priežiūros priemonės. Kaip tai padaryti, gali patarti odontologai. Gali būti kitiem jautresni dantis, tai tada ir skiriam pastą su didesnio fluoro kiekiu. Pas vienų yra jau prasidėjęs dantanų uždegimas, kraujavimas, tada reikėtų pastą naudoti, kuri malšina uždegimą. Iš esmės, jeigu norim geresnės pastos, tai reikėtų pasitarti su odontologu, apžiūrėjus paciento burną, ko reikia, ar nuo kraujavimo, ar nuo jautrumo, ar dėl karieso rizikos, tai reikėtų pasitarus tada nusipirkti arba vaistinę, arba pas mus. Vienas iš efektyvių būdų saugoti mūsų dantis – naudoti patikimų gamintojų dantų priežiūros priemonės su medicininiu hidroksilapatitu, dar kitaip vadinamu skistuoju dantų emaliu. Kas vyksta su dantimis, jei netinkamai juos prižiūrime? Pavojingiausios vietos čia, ties dantenu, kadangi čia matome, tokia yra riba, kur lengva kauptis apnašui, minkštas apnašas čia pasilieka ilgesnį laiką, tuomet per ilgesnį laiko tarpą nenuvalius apnašas mineralizuojasi, sukietėja ir virsta dantų akmenimis, kurio įprastinių paprastų valymų pats pacientas niekaip nenusivalys. Reikia būtinai valyti pas specialistą, burnos higienistą.
Jeigu čia pradeda kauptis akmenukai, apnašas, tuomet jie eina tolin gilin ir taip ardo šitą periodonto raištį, kas laiko dantuką su kaulu. Visą tą raištį gali jis sunaikinti ir tada mes prarandame savo dantį. Išspręsti šią problemą vokiečių mokslininkai sukūrė unikalius produktus ApaCare. Klinikiniais tyrimais įrodyta, jog ApaCare produktai su skystuoju dantų emaliu saugo dantis nuo apnašų ir bakterijų, užpildo pažįstą dantų emalį bei mažina dantų jautrumą, skatina dantų remineralizaciją ir aktyvina natūralius ėduonies sukeltų pažeidimų gydymo procesus, naikina pradinius ėduonies požymius, baltasias dėmes. Tai yra dantų pasta su medicininio hidroksilapatito nanodalelėmis. Apie kiek dantų pasta, remineralizuojanti dantų pasta, turi ne tik natrio fluorido, kurio čia yra tikrai daug, 1450 vienetų, bet ir skystojo dantų emalio. Šis labai aktyvus mineralas stiprina dantis ir sutvirtina dantų emalį, jeigu dantis šią pastą valome rytais ir vakarais. Ši pasta tinka tiek vaikams, tiek suaugusiems. ApaCare remineralizuojamoje dantų pastoje esančios medžiagos padengia ir užpildo mikroskopinės poras, nedidelius pažeidimus ir atvirus dentino kanalėlius. Taigi dantų jautrumas, ypač šalčiui, nuolat mažėja. Rūpestingai parinktos medžiagos kruopščiai valo. Fluoridas ir medicininis hidroksilapatitas, tai yra skystasis dantų emalis, puoselėja, lygina ir saugo dantis nuo ėduonies bei periodontito. Tad džiaukimės savo šypseną ir naudokime vokiečių gamintojo ApaCare dantų liniją būtent skystasis emalis. Šį kartą tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Likite sveiki. Iki kito karto.